Все, нахуй, блядь, мы с филери, ясно. Рэй, варм, варм, варм. Там, блядь, варм, варм, я даже кузну. А это лавил, я генератор. Нюм генератор. Жек, речки, нюм генератор. Не знал. Ты говоришь, шум Геннадию. Спрэнти. Спрэсим, блядь. Брон, скибас, батолус. Trauk rankas, aš nesimatau. Jo, blėt, uždėjus. Tu ką man daryt? Tu su rankam negali... Tai aš negaliu čia, aš negaliu taip ar kitą ranką. Tu negali niekam, o čia, va, kaip aš, va. Va, man savo taip sėdi, gražiai. A va, anis, merga, žmonės normaliai sėdi. Mergas, yes, man. Jo? Mes protingesnės. Kuom protingesnės? Protingi žmonės, bent jau nesigiria, kad protingi. Vos komentarų mūštis, na. Kas pratingesnė, žmonės ar mergas? Rašykite į komentarus. Mergas, ne. Mergas, ne. Tu, na, pratas man. Ne. O taip mums mergom, na. Grūstų, grūstų, merga, vyru, tu merga, ne. Kuo dantys, na, ir esi merga be dantų. Arba esi merga su dantinom. Ką? Žinok, merga, kaip, kur tavo dantis, na, turi dantis, na, tik čia dantinas, grei, dantinas, žinai, man. Žinau, jie esi. Žinau, reikinga būtų. Pa, vėl čia, nebėra man, tai matai? Tik ateinas, jingi bent jau. Aš jingi, va, atėję. Dabar galvo, kur tu bėgsi. Tu ne, aš bėgsi. Aš nėgi gyvemi nebėgau į jį. Aš visu tas, kuris, kaip, palauk, čia gal ateis, kur apidavas. Neišėjai įsiteina. Taip, na, vyro, patrauk rankasgi. A, jo, ten. Aš jau negaliu. Palap, palauks, žiūrė. Anarai, kai pirmai išlindas, tai jie dabar. Ar žinai, kur tu bėgsi? Tu... Protą, protą jų. Žinai, kur tu bėgsi? NAAA! Iš kur bėga? Tu, na, kur... Žinai, kiesa, gi. Kaip insu, blėt? Net... Blau, žlos, ne, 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 štai, ai, tu man, brzda, ne, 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 jis mūsų slaužka. Kur jis isterikai, tai na. Nu, tokia, blėt. Ne, aš ne, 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 kiek nesikantau, tik sikant. Vėl iš nuo, aš tai irgi ne. Kai man reikia bėgti, na. Sakau kažkokį naują taktiką, ne. Kokią taktiką, bet kaip aš nesulos, jeigu kūro jisai su pilniu kūro nukrant, blėt, balą, ne? Ha! Tai va, jis tak taktika, ne? Tai galvoj taktika, mano su pilniu nukrant. Kad tu lauki jo, kad jis išliso, jis už tavo nugaras ateina. A tu iškai žodžiai, už mano bus už nugaras. Tai tu daryk. Aš nežinau, bet tu reikėjo daryti, kažką daryti į priekį. Tu aš, blėt, žiau, nes aš žinau, jis išeis iš priekį. Bet nematai, kad jis buvo atėjęs. Tai kad tu dabar žiūri tamsą. Palauk, palauk, pirmą, tu čia... Atsimink, man tą paklausyk pirmą. Plamantai, kai ten tu sakėjai? Ne, pamanau. Sakėjai, man reikia žvalgytis daugiau, ne? Taigi, aš tai reikia, kad jisai būtų vėl, kad... Už tavo nugaras, bet tu bėgi į priekį iš karto. Gerai, bėgsi į priekį. O nelauk, kol tavo nugarą pradės badyt. Kur reikia visi nuo... Visiškai, blėt. Žiūrėk, kaip greit padarysiu. O, ir grįčia savo. Nematau, man tai ką daryti. O kaip pirmai, kaip pirmai? Palau, nematau nieko, palau. Bėgs, liepkis. Pasislėpiu. Maja, pirmai irgi buvai pasislėpęs? Kai jį... Buvau pasislėpęs, aš gyvau pasislėpęs, palau, mačiau, kad jis išėjo. O kaip jis dingo? Išėjo ir žiūri, nėra jau. Įjungk šviesą. Po to pasižiūriu. Už nugaras! Kaip lušis, kur ant nugos buvo užsikabinti, man visos, e, jau tas buvo. Tai jisai, kad taip su peiliu. Su peiliu, na. Plak, aš čia. Ai, tu nakliai, matėjai? Tu manęs dėl smauk, jis smauk. Aš negaliu. Vos neišėjau iš durų, blėt. Atsargiai dabar reikia plytiną laikyti, nieks nespauskit, na, kai išėjus, blėt, man iškart, bet taip. Am, am. Tai jis turi tą naktinį režimą, e? Ir, patraukite, mes matom, man tą gražus veidą. Rimtai, nu. Kuris spauskit, kamerą neimčiu, pala. Šitą, nu. Tu nu, kaip baisi, kad nepaspaučiu nuo to mygtuko. Gal išėjo, ar ne? Nemačiau. Nu, dar viškai palaukim. Išėjo, išėjo, aš mačiau. Blėt, žiūri daug, matai, nu. Gerai. O, pala, baterija, baterija, tiksliai. Gerai, tu nakart numeriu, būtų baterijas nepasėmė. Kurvo, nu, kur, tu kitų pusių. Ne, prata pusė, fungi, nu, atims ir liuks sienos. AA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 
Bėga, Shift, kurio laikau 5 minutės. Dabar reikia. Įsijungi. Aš klausiu.
man tai? Bėk, šoku, parkūrą laikai, bent jau. Laikau viską, na. Dabai tas durės. Bėk, prašau. Ir va, buvo mygtukas, matei? Palaba. Pala, biškį pasiek, man reik nurimt, na. Gerai, viskas man tai. Įsijung šviesą, įsijung šviesą, jis laiką kai bėgioji. Gerai, įsijung kitą šviesą, na. Buvo bėgimas, mes jį padarėm teisingą sprendimą. Nu, čia, čia. Aš nereiskėsiu. Va, vaikštų čia. Tai gerai, daug patikrins dava vieną. Jeigu šitą dirės kurą, aš vėl bėgti reikėsiu. Na, aš jums tai nebežaisti daugiau, blėt. Man jau nugalą suprakutuotų. Taka, man tai žaisti, blėt. Na, kad blėt pizda, na, hui. Nu, tai apskeiskite tada vietą. Apskeisti vietą. Vietą, Maikį atvirkščiai. Nu. Kad jos tikrai pavadinimus dėjai nugarą. Vana pusė išprūnų. Ten kažkai vorkštė. Kas man prašytam? Proud. Proud. Proud being gay. Gerai, amu, visi šiandien. Bla, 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 dar biškai palisėkim. Įsijungi iškart režimą į tą. Gerai, gerai, įsijungim režimą. Liustro. Dabar įjungi čia vieną. O, baterija. Tau nepatenka niekas, kas patenka mum. Iškart įjungi dabar. Gal nebestumti. Bla, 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 įjungsime vėl paslėpsimis, ne? Ir po to tu reikės bėgti tenai. Gerai, gerai, nau, įjungi išgalint. Ir dabar reikės tau įjungti ant tą generatorį, žiūrėti. Žinau, čia jau tikrai atsiminsime. O kurią pusę kaip man? Dirbant, kad paminčiau. Dabar tik tai laukiam kuo daugiau peržiūrų ir subscriberių. Įsigandom 4 kartus, o dabar tik pinigai, pinigai, pinigai. Va, vaikštų kažkas, žiūrėjau. Vaikštų kažkas. Geriau, ko tau čia veikti. Geris pinigai, atraukia šešėjas. Visai kai karštų. Pa, gero to. Kulio lolą pažaisim. Šiaip, poch, tai žiūrėjau, lolą žaidžiu, žinai. Bet, žinai, tas lolas yra toks žaidimas, kur, na, hui, nepasklojus lolas, lovas negali lolo. Žiūrėk, tu, na, prie pat manęs, man tai. Bet tai kaip jopojamės visi. Opa. Duris vaidį, bėg. Irma, palau, palau, Irma. Ką tu darai prie mikrofoną? Žiūrėk, kaip bus garsiai tokia. Blet. Dabrėt, reik cieko kurva galvą. Bubit, na. Na, na. Tai reikės vėl bėgti, eik tu na. Ne, eik su išėję gal. Gal. Tu mane atsakai, kai man atrodo išėjau su peiliu. Gerai, varom. Varom? Ne. Įsijungi lustrą iš laiko. Palau. Geriau pašnekėk apie Giedrių dar. Paškirta. Geriau, Vali, papasakai, kaip įsimėti į baseiną. Eik tu na, kai buvo įsimėčiau į... Ne baseiną, aš įsimėčiau į klubeką. Į klubeką. Tu dar nuskai buvo. Protė, žinai. Nesimintu, žinai, į klubeką. Ne, aš pradžiu, žinai, paskambinu Andriokai, gedukai, žinai, sakau, varam klubeką, žinai, nuvarėm į klubą, žinai. Tai blėt, muzika, žinai, tokį chujo, blėt, plaką, tai niekas mums nenešioja. Andriokas, kurva, turėjo šitį, blėt, ratų. Aš ratus įpisau, akis, kurva, na. Tansuinu, blėt, muzons jau gerai, atrodo, plaką, žinai. Hei, hei, hei! Muzons žiūri gerai plaką, na. Matau. Ei, blėt, aš pasakau. Ei, pasakau. Kad tu nepritrukinėjai, ne? Žmonės nors nepritrukinėjai, a tu pritrukinėjai, na. O tu man stumi. Kaip ir aš nestumsim tavęs? Jeigu mikrofonas čia, a tu man tai šnabždė prie mikrofoną. Tai aš gal... Aš ne... Dariau tai sąmoningai. Sąmoningai, tavo sąmonė kaip mano pasąmonė. Ne, pasakas, viskas. Papasakas įdė, kad šitą istoriją. Gerai, vam, gan čia, Irma, tu nusišnikėt. Nematau, kad jau nežiau visos į save, ne. Irma, jeigu nusiruoksi per 5 sekundės, tu man atleisi, gerai? Žia. Ai, šit! Vis tu man atleidu, negaliu pikt, viskas nuėjo. Man, bla, ajo, parkur, čiš, ką aš jau sakė, varam, bla. Aaaa, tu nachui, man tai! Bėg, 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 pusė, bėg, bla, bla, bėg, bla, bėg. Ne, čia viską pizda. Bėk, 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 bėk! Apie auto, apie auto!
Dabar bėk iš ten pas, kur atėjai pirmą kartą, atsimin šitą vietą. Čia, va, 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 bėk. Eik tu nakui. Kur bus anga kažkur? Eik tu nanga, man patėjau. Šuo. Naktinė šiuo išsijungės to? Man patėjau, šuo. Jis tikruovės. Vada, va, anga buvo. Kur, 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 nematau, nematau, man, ne, tu. Viskas laimėjai. Viskas? Eik, tu na, žiūrėjau, žiūrėjau, pausiu, pausiu. Prasda, nahui. Prasda. Eik, išgyvenam. Išgyvenam. Eik. Gyvenimas gražas. Eik, dabar kaip filmuosim, mikrofoną atsijunkim, gerai. Tai? Nekalai. Būt pazanus, nus, kas šio kūro žemėlį. O, versas jau man tai. Tik buvo. Nebuvo pirmai versas. Buvo. Nebuvo versas, ne. Buvo, nu. Tai reikia, vėl apačion, reikia jungti dar vieną generatorių. Eik tu, nahui. A, batarkė, ar pasikeitai? Pasikeičiu aš viską, na. Tik trūs, kada ten pasikeičiu. Prišiktu. Palauk, dabar vaistinėlė šiek tiek šokia. Bibičio vaistinėlė, na. Tu danger, vaistinėlė. Laidus du, na. Skydinė, na. Pirmon. Palauk, čia už kur jis yra, ne? Nebėra, jis dinga, na. Pasižiūrim. Reikia visumat. Jeigu ką. Jeigu ką, visą laiką bėk į šitą vietą. Iš abiejų pusių. Kas buvo? Eik, galvoju, mano žmonės smirda. Kosi jau neraugiau, kaip faidas. Kaip ir to kojas. A, kojas mėgas nesmirda. Smirda. Kas čia, kurva? Žia! Matau, jūs įsiebėjus aplink. Arba to iš ten šoks, šitą atskau. Ne, gal ne. Šoks kaip tu. AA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 A
mano širdis, mano širdis net laikės. Jis da, man baisu. Knak, supil dar per tos papelantus. Aš negaliu, man tai. Palang, gal man tai, einam iš šviesą, man. Gal namo varo. Gal baigiam, čia. Ten turi būti vienas generatorius kažkur, ble. Pamenu, kiek ten buvo tų koridorių. Niekas ten, bet nepamenu, kur aš, man straukas taip tarė. Palaisi. Pašvieskas kažkur čia. Vėl, švieski man vėl. Par kur aš per stalą darau. Va, bibys kažkoks išlindęs. Ai, ne. Jis dabar gali būti už tavęs. Nebus. Žiūrėjau, bernai jaučia. Jaučia. Negaliu šokti, viskas man. Eik tu nahun, kaip baisu man. Tai pala, aš nekšu nepapaudžiu, reiškia dar, ne? Da vieną turi būti, ne? Va. Gaz pump. Žiūrėjau, aš main breakerą jau šokį sudaužiau, matai? Na, reikia sudaužyti, reikia įjungti. Reikia sudaužyti. Aaaa, tu man! Bet aš jis vaikštum, o bėg, rimtai vaikštum, žiūrėjau. Kaip aš vaikštum? Ir vėl ten pat, eina, na. Tu man daryt, na. Eik tu nach, va, ateina. Bėg. Ką man daryti? Va, čia ateis ar ne, nesiklažiu. Tai aš kad teis. Ne teis, kad jam ateina. Nesuėk bent už kampų, kai išlys. Žiūrėk, bus. Eik žiūrėk pro langelį. Tai va, par čia reikia tu. Aitu! Teis! A, jis teka mane, matės, va. Žiūrėk, vėl per lypą. Kama, aš turėčiau duopylį šiam, tai va. Nugrona. Va, rašo, žiūrėk. Elektrikrun. Žiūrėk. Ir visi tu pusė. Eik tu nach. Va, žiūrėk, yra žemėlapis. Žemėlapis yra, va. Pro čia mes ateinam, ten užpuolam kuris. Nu kam... Ką, tai nedaryk, va. Ir nu, kad patal savo spuogama man toje. Man tik, čia baigiam. Baigiam? Buvo labai baisu. Nei kiek nebaisu buvo. Labiausiai šiuo subijuoja Irma. Palabla! Duok man užbaigti epizodą! Epizodas užbaigtos.